Esame prekybos ir laisvalaikio centre Panorama, kur visų įkarščių jau vyksta manekenių atranka. Tai unikali galimybė tapti naujų perspektyvių veidų. Ko tu tikėsi iš šios atrankos? Na, modeliu tapti nebuvo niekada mano svajonė, bet galvojau pabandyti savo jėgas išbandyti ir bus matyti, kaip gausis. Ką turi modelis tokio gražaus ir gero turėti, norint tapti to populiariuoju modeliu? Visų pirma, tai tikriausiai charizmatiška asmenybė, kad būtų, kad turėtų charizmas. Kita mes čia jokaujam tarpusavyje, tai sakydami, kad turėtų turėti IT sugebėjimų, tai Photoshop'o. Jolanta, šiandieną startavo jūsų projektas Grožio diktatūra. Kas tai yra? Grožio diktatūra – tai mūsų noras surasti gražiausią, stilingiausią, perspektyviausią Lietuvos naują veidą, pradedant merginoms ir vaikinams, ir duoti sėkmingą startą į lietuviškas ir tarptautinės mados rinkas. Todėl ir pasiryšome su informaciniais partneriais paskelbti šitokią atranką ir diktatūrą. Ir kartu su Mados Reidu, naujoju Delfi portalu 5 braškės, paskelbėme šitą projektą. Todėl visas maloniai kviečiame ir visų laukiame mūsų atrankose. Visos gali 5 braškėse talpinti internetu savo nuotraukas. Mes jas visas peržiūrėsime, įvertinsime ir išrinksime nugalėtojus, kurios bus gausiai apdovanotos tiek visų dėmesių, profesionaliais kontraktais, profesionaliom fotosesijom. Visą laiką yra sveikintina žmonių noras būti gražiems. Ne kiekvienam Dievo dovana šitai yra duota, bet tas noras visą laiką mes vertiname ir duodame patarimus, ar tu gali, ar kažkokiu tai būdu tapti arčiau to idealo, kurios sieki. Ką reikia svarbaus turėti manikenį, mergaitį, kuri nori tapti modeliu? Svarbiausia, manau, su savimu atsinešti gerą nuotaiką, gerą upą. Be abejo, aprangos akcentai tai aukšta kulniai, jau turi būti pas kiekvieną mergaitę, tarkim, pasirodant. Kažkokie tai džinsiukai, tarkim, aprangos akcentas, marškinukai aptemti. Tiesiog, kad matytųsi visa figūra, kad, tarkim, ten ar Jolanta, ar kažkokie tai kiti mados atstovai, tiesiog tave matytų, kaip tu natūraliai, realiai atrodai. Plaukučiai, aišku, paleisti, išplauti, tvarkinga, kvepinti visą mergaitę. Tai tiesiog tiek. Tai dabar jau esi tame versle 10 metų. Papasakok truputėlį apie tai. Na, pradėjau tai dirbti šitą darbą, kaip ir daugelis mergaičių, nuo atrankos. Mane pastebėjo Modelinos modelio agentūra. Man atrodo, man tam metu net buvo 16 berods metų, bet kol jau pradėjau tie pirmi įsivažiavimai, pirmos kelionės, man atrodo, mano 17 metų. Tai vat kaip pradėjau, tai po šiai dienai ir toliau dirbu ir tikrai nesiskundžiu ir esu viskom labai labai patenkinta. Kas tai yra konkurencija būtent modelių darbe? Žinok, aš tau dabar pasakysiu taip, kadangi aš jau vos ne 10 metų dirbu šitą darbą, pradžioj ta konkurencija be proto jautėsi, dėl to, kad, tarkim, darbas buvo toksai, kad, tarkim, tu turi skristi kažkokią tai šalį, tu turi prabūti ten porą mėnesių, tarkim, tu turi gyventi su manikenim ir tu tiesiog matai, kaip ten tos panelės vos ne pavydžiai tave žiūri, jeigu tu gavai vieną ar kitą darbą ir visą kitą supranti. Dabar jau, kadangi aš jau 3 metai ar 4 metai, aš absoliučiai kastingų tų vadinamų atrankų kaip ir nebedarau. Mano bukas yra pakankamai geras, kad mane klientai tiesiog bukintų, nu, užpirktų kitaip tariant lietuviškai darbams vien tik iš mano nuotraukų. Tai dabar tos konkurencijos realiai man nesijaučia, bet beprotai, jinai ir šiaip labai didelė, žino, beprota didelė. Ar mūsų jaunimas skiriasi nuo užsienio jaunimo, kaip manai? Keičiasi ir stilius, ir mada, ir tikrai, ta prasme, nėra, kad skirtusi labai ypatingai nuo užsienio. Prekybos ir laisvalaikio centras Panorama jau tampa mados centru. Nu, iš tiesų galima sakyti, žinokit, kad taip, nes kiek teko pačiai, va, tarkim, ir apsipirkti, ir apsižiūrėti, tarkim, tai čia yra, tarkim, nuo jaunimo linijos iki pagyvenusio amžiaus žmonių, tarkim, kurie galėtų apsipirkti. Mano nuomonė, tai tikrai tiek ir batų pasirinkimas, tiek ir rūbų pasirinkimas, tiek ir apatinių čia pasirinkimas gan yra didelis. Simona, tai tavo paskutinis palinkėjimas toms merginoms, kurios svajoja tapti manikenėmis?
Nu, ką galėčiau palinkėti? Svarbiausia turbūt, kad mylėkit madą, meną ir grožį.